Labadiena, visus sveikinu su Lietuvos nepriklausomybės švente vasario 16. Man tai netušti žodžiai. Lietuva, mano tėvynė, mano mylimiausia žemė, man visų pirma tai ne valdžia. Aišku, santvarka gerbiu, tai nesavietinė santvarka, nuo kurios aš labai daug nukentėjau. Man tai laukai, upeliai, Molėtos ežerai, Molėtų žmonės ten aš užaugau, mamos tėviškė Radviliškis ir tėvelio tėviškė Utena, Vešeikių kaimas, Alaušai. Ir tėvynė tai viskas, kas brangu, ką aš supratau ir ko nesupratau ir su kokiu jausmu aš užaugau. Aš papasakosiu apie tėvynės meilę per save, per savo paprastą šeimą. Šia manęs vėliava jau ne pirma, gyvenu nuo savam name ir vėliavą iškeliu. Tuo metu, kai gavom nepriklausomybę, iškart mirė pirmas mano vyras ir vėliavą siuvo ir padovanojo kaiminė senutė. Ir turiu jau antrą vėliavą, nes pirma sudulėjo, suplyšo, kaip galima dažniau ją keliu ir tuo labai didžiuojuosi. Kad aš pradėjau suprasti, kad esu lietuvė, dar mažytė, aš augau Molėtose šeimoje, kurioje žinau, kad mama iš Radviliškio traukinio palydovo dukra, o jos mama mano močiutė ne dirbo niekur. Senelis buvo žuvęs traukinio katastrofoje Radvilišky. O tėtis buvo kilęs nuo Laušo ir jo šeima pakliuvo į tremtinių sąrašą, nes senelis skolinosi pinigų, pirko žemę, malūninkavo ir jie buvo išvežti į Sibirą, jo labiau, kad tėvelio brolis Pranas Vyžintas buvo partizanas. Bet mano tėvelis, kai pradėjo ieškoti jo saugumas, pabėgo į Molėtus 53 metais, 4 man gimė sesuo Vilija, 8 metais aš. Ir kai jau pradėjau save suvokti, supratau, kad mes kažkada turėjom gražaus miško, kūrėmės, prie Laušo buvom, kad senelis, kuris mirė, kai aš buvau pirmose klasėse, buvo nuvažiavęs ten, bet buvo užpjūdytas šunimis. Ir kad tą Lietuvą valdžia tokia ir kitokia ir jo žemė laikė branginti ir mylėti. Birutė ir Gražina, tėvo seseris, atvažiuodavo. Atvažiuodavo į klojimą pas kažkokius kaimynus, kurie juos primdavo prie to Laušo savo tėviškį ir labai labai gražiai dainuodavo lietuvių liaudės dainas. Man tos dainos ir buvo tėvynė. Gražinos ir Birutės dainos. Prano pasakojimai. Visi tėtės broliai ir seseris siekė aukštumų. Visi tapo žymiai žmonėmis, daug kas apsigynė tais vadinamas disertacijas, bet labai sunkiai. Ir mes primėjom senelius iš Sibiro, kai jie grįžo, aš jau buvau gimus. 58 metų aš turiu, kad senelis laiko mane ant kelio, aš sušliauštai, bet jau stoviu. Ir koks buvo didelis džiaugsmas dar, kai be senelių atvažiuodavo močiutė iš Radviliškio. Ir kiek žinau, ne vienas senelis išskyrus baba, kuri dirba Krasnojarsko fabrike ir buvo jai kairės rankos dalis pirštų nutraukta tam fabrike, jinai buvo invalidė, negavo pensijų, tik 12 rublių. Mes niekada nekalbėjom apie pinigus arba apie tai, kad 7 žmonių šeima nusipirkė vištą, turim valgyt, ją 2 dienas, 3,20 kainavo. Aš tik dabar tuos kainas vėliau aš pati žinojau, aš tapau šeiminykę, ištekėjau, pirkdavau, kai kurias atsimenu, arba kiaušiniai 1,20. Buvo sesers vyresnės man drabužiai siuvami, bet apie tai niekada nebuvo kalbama ir dabar man labai gėda dėl to, kad važiuojam į Lenkiją ir kad mes tą laisvę siejam vien tik su pinigų kainom. Laisvė tai reiškia, kad mes turtingi, turtingi, turtingi. Laisvė ne dainos, laisvė ne lietuviški šokiai. Laisvė
tai nes galimybė švęst be alkoholio rasos šventės, ką dariau ir aš. Aš labai dėkinga amžinatilsiam Randžiui, jis dirba mūsų maisto institute, vėliau buvo švietimo skyriaus vadovas ir jo šeimai, kad jis organizuodavom Piliakalnių labai gražias šventes, rasos šventes be alkoholio, kai mes šokinėdavom per visokias kalnelius ir aš mylėjau tą Lietuvą. Ta Lietuva, kurioje galima švęsti rasos šventes, tuo metu tai buvo sovietinė Lietuva. Aš ne valdžią mylėjau, aš žmonės. Aš mylėjau savo tėvus, savo senelius, kurie davė daug džiaugsmo. Tėvas buvo dailės piešimo mokytojas, nors jis pabėgo iš paskutinio kurso, tos dailės ir nebaigė. Ir jis dažnai molbertą ir piešdavo visos tos Lietuvos grožį ir sakydavo, žiūrėkit, paveiksluose Lietuva. Ir mes netgi iš ledo lyčių žiemą statydavom tuos paveikslus, darydavom grafikos darbus. Tai Lietuva. Ir nesakydavo, kad tėtė ir mama iš mokytojų algų žemė atimta, daržų neduodavo arba užardavo prieš darlių nusėmint. Nesakydavo, kiek kas kainuoja ir niekad prie vaikų nekalbėdavo, kad trūks pinigų pavalgyt. Baba dažnai darydavo tą vadinamą zacirką, tai gal nelietuviškas pavadimas, tiesiog miltus į vandenį ir užbalindavo. Aišku, buvo turgus, pirkdavom, buvo slapčia gaunama žemė, pasiaugindavom bulvių. Niekas ten nebadavo, bet tikrai ten tokių gardumynų, mėsos arba drabužių, tai būdavo, kol baba buvo gyva, mirė man esant paaugliai, tai jinai iš senų skiautinių, kas atiduodavo mirusių drabužius, aš to nežinodavau, sugebėdavo man sukomponuoti suknelės ir aš tuo džiaugiausi. Aš nuo mažų dienų mokėjau pažiūrėti dangų. Pažinojau grįžolo ratus ir tėvelis išmokė, pažindau daug žvaigždžių. Pažinojau paukščių giesmę. Atvažiuodavo tėtės brolis Algirdas, kuris mokė mus padaryti iš vitelių, iš tokių medžių lumsdelių skudučius. Jis buvo liaudės instrumentų katedros vadovas. Man šitas sugebėjimas groti kai kuriais instrumentais, o vėliau važiuodom su kankliam. Ir buvo Lietuva. Kanklių muzika, tai Lietuva. Mano tetos mokėjo ne tik tai lietuviškas dainas, bet žinojo labai daug pasakojimų apie laumės, velnius. Ir mes vėliau, jau kai po 90 metų atgavom prie Laušo senąją trobą ir klojimą, susėdė, buvo daug pasakojimų. Jau buvo miręs partizanas dėdė Pranas, kuris buvo vėliau rašė užrašus ir saugumo sumuštas, tai skaitydavo laiškus. Laiškus galima buvo rašyti iš lagerio, tik tai rusiškai. Jis buvo pakliuvęs į lagerį, kiti spėjo pabėgti. Mano tetos buvo išblaškytos, kad nesugautų. Vieną tetą sugavo, kitą pabėgo pas brolį ir eržilkai įsislapstė. Nebuvo leidžiama studijuoti dviem tetom, pavyzdžiui, iš medicinos buvo išvita ir vėliau teko studijuoti chemiją, bet tapo chemijos mokslų daktarė, kitai žurnalistikos buvo išvita, žemės ūkį po Sibiro jau baigė. Bet jos vis tiek mylėjo Lietuvą, kad ir kaip kentėjo nuo tos valdžios. Nuo jos nukentėjau ir aš, nes buvau išrinkta savo grupės kaip geriausia. Aš pati buvau raudonų diplomų baigus ir geriausia, bet mane saugumas neišleido studijuoti į Bulgariją, nes aš buvau liaudės priešų vaikas. Ir niekam nepasiskusi. Bet jos mylėjo tą Lietuvą. Mylėjo žmonės, priimdavo. Mano teta prie klinikų yra priėmusi verkiančią rusę moterį, kuri atvežė čia geriem chirurgam operuoti savo vyrą ir neturėjo kur nakvot. Tais laikais nebuvo galima rasti viešbučių. O kas dabar pasidarė? Mes ne tik, kad vienas kito nemėgstam, bet netoleruojam vienas kito. Aš pasižiūrėjau vakar Vėliūdį. Tai yra toks blogeris Antonas. Jis yra apie Etiopiją rašo, bet aš pažiūrėjau dvi laidas apie Kazachstaną. Apie Kazachstaną, kas vyko, kiek tūkstančių žmonių ir kiek lavonai buvo. Pamėginkit pasipriešinti, jūs tai galit švilpti, rėkti, jūs niekas nešaudo. Jūs galit lot ant tos valdžios. Ir negražiai kalbėti apie savo tėvynę Lietuvą. Jum Lietuva, pinigai. O ten Kazachstane krūvose žmonės buvo stulpais.
buvo pataikytas minosvaidis, buvo trys šeimos nufilmuotos - į vyrą ir moterį, kurie niekur nesikišo, į kareivį paimtą ginti demonstrantų ir šiaip jauną žmogų ėjusi kaip demonstrantai iš visų pusių ir jie aptarti. Ir vėliūdį, nors ėjo filmuoti su kamera, jį paėmė ir jis parodė, kokius baisius kankinimus jis ištvėrė. Kaip buvo tyčiojimasi, kaip buvo liepiama laižyti nuo grindinio kraujo ir šokti. Ja liubliu amono, šaukti, nešokti. Ja liubliu amono, jeigu ne, daužė vyram per tam tikras vietas. Ir vienas brolis turėjo klausyti, kaip kitam broliui sutraiškė vyrišką pasididžiavimą plytom. Ir jis sakė, kiek buvo demonstracijų, baisesnių nebuvo. O mes sakom, čia kaip Baltarusija, čia kaip Kazakstanas, čia žvėris. Mes pateisiname vagystės, mes priimame į savo tarpą ir kaip patriotus tos žmonės, kurie keikiasi, kurie yra nusikaltę prieš įstatymus, mes juos lyginam, visi, kurie nusikaltę prieš įstatymus, turėtų netekti pagarbos. Aš nesakau ar iš vienos, ar iš kitos barikadų pusės. Kas su žmonėmis pasidarė? Kodėl jie nenori eiti dėl tos Lietuvos? Kodėl jie dėl pigesnio kasnio, turėdami galimybės nusipirkti alų ir cigaretės, neturi galimybės nusipirkti duonos? Kodėl nenori padedama vienas kitiem? Arba tai nerodoma? Aš pasižiūrėjau, kas tomis dienomis vyko Lietuvoje, o labai daug kas. Aš pamačiau, kiek daug gerų žmonių pastaruosius metus, jeigu tik pradedi daryti gerą darbą, susibūrė, kiek globoja beglobius vaikus, kiek kūrėsi, kiek netgi apie tuos gydytojus dar nebuvo viso to COVID, o paaiškėjo, kad du vaikai, 17 ir 13 metų, mama glioblastoma taugo, reikėjo jos paglobėti. Ir kiek susirinko apie 8 žmonių grupę ir globojo, ir vaikui suėjo 18 metų, ir mirė mama, jie neliko vieni, ir vaistininkė, ir psichologė, ir buhalterės, juos globojo. Ir ateidavo net ta, ją paguldė dėl ten eritrocitų, kitų kraujo dalelių perpilimo, taip namuose vaikai globojo, maudė tą mamą. Ir aš visą laiką nuvažiuodavau ir pastebėjau, kiek gerų žmonių, ar kas nors parašė, apie daktarį nerašė. Apie tai, kad brangų rašė, o apie tai, kad žmonės geri tyliai darbus daro, niekas nerašė ir kiek dabar tokių žmonių yra. Ir kaip apie gydytojus blogai rašo, o tuo metu ta seselė, kuri buvo paguldyta jau mama, kai jai visą laiką blogai buvo, užliekdavo pas tuos vaikus ir atnešdavo valgyti, prie jos mirė, būdint jai, su gražiom apeigom. Ir visą tai suorganizavo seselė, kurie jai galbūt ir nepriklausė viso to daryti. O vyresnis vaikas buvo šalia savo mamos, o mažiuką pasiėmė moteris, kuri gal 2 kartus matė tą vaiką, vaistininkį, ir va dabar kelis metus globoja tuos vaikus. Kas apie tai rašo? Kas rašo apie gerumą žmonių? Rašo keiksmus, rašo tik blogumą, rašo, kad jie kažko negali, bet jiegi gali. Jie gali daryti pasiūlymus, jie gali globoti. Kiek yra visuomeninių organizacijų, valykit šiukšlės, padėkit, puoškit tą Lietuvą, dainuokit dainas. Susipriešinusi Lietuva, kurią aš myliu, susivienikit. Sakykit, ką daryt. Jūs turite pilną teisę kalbėti, bet nekeiktis ir keikti kitus. Ir nemokykit vaikų, kad laimė ten, kur kažkas yra truputį pigiau, bet kur užmušami žmonės. Galvokime, pamatykime dangų, mokykime, kaip mano tėvelis, vaikus žvaigždės skaičiuoti, mokykime dainuot, kad jų širdelė jaustų džiaugsmą. Vaikščiokime po levandų pievas, vaikščiokime palei rugius. Kiek gražių švenčių yra Lietuvoje, atsiminkim, kad mūsų kalba viena seniausia indoeuropiečių kalba, sanskrito kalba. Tai dar kartą su tais, kurie tiki tėvinę Lietuvą, kurie tiki toleranciją, kurie mato, kaip mes dabar gyvename, kad mes vidutiniškai europietiškai gyvenam, kad nepalyginsi su Rusija, Baltarusija, kad ir kaip norėtų kas parodyti. Ukraina, aš pati Ukrainoje sanatorijoje pernai buvau, Baltarusijoje daug kartų buvau, apie Rusiją jau tyliu, kad mes europiečiai ir kad mes vis tiek individualūs,
ir kad mes galime kurti savo laimę. Aš tik tai šiais laikais atradau irgi savo pašaukimą. Aš pradėjau domėtis jogą, rytais, kinų mediciną, visa tai buvo neleista sovietų laikais. Mano sąmonė gali plėstis. Aš galiu kalbėti su daug žmonių. Aš galiu kalbėti rusiškai, angliškai, lietuviškai. Ir gražiausia mano kalba – tai lietuviška. Laimės visiems lietuviam. Nesipykit, vienikitės, apkabinkit vieni kitus. Pasimelskit vakare už visą Lietuvą, už kiekvieną jo žmogų, gerą ar blogą, jūsų pažiūrų ar ne jūsų. Ir tegu su jūsų iškvėpimu išeina patys gražiausi palinkėjimai kiekvienam bedaliam arba kiekvienam esančiam aukštai. Būkite laimingi.